Mama, jis tikrai veikia. Šiandien jūs statistinio atsitiktinumo dėka laimėjote super konkursę pinigai, kurio pagrindinis prizas yra 100 milijonų pinigų. Ir jeigu norite atsiimti pinigus, tai jūs privalote nubėgti iki kioskelio, nupirkti Radio 2 papildymo kortelę už 50 litų ir padiktuoti man saugos kodą. Oi, kaip gerai, berniukas, kaip gerai. Aš niekad nieko nelaimiu. Nu, palauk už 5 minučių, aš atbėgsiu, gerai? Tai ką, steigam? Alo? Alio? Ai, čia jūs, berniukas, palauk, tai va, rašykite. 2007. Palaukit, čia liftas. Koks liftas? Na, tas, kur užstrigo. A, ну tai palaukit 15 minutочек, aš Kvazimodą iškviesiu. Na, palaukiam.
Aukštos kokybės produktas medinis tašelis. Duota. Vardas tašelis. Masė 65 kg, amžius 52 metai, laisvo kritimo pagreitis 10 m/s². Trinties koeficientas nepakeliamas, šeimyninė padėtis išsiskyręs, bedarbis. Rasti darbą, kurį gali atlikti tašelis. Klausimas. Būti ar nebūti? Galimi atsakymų variantai. A. Taip. B. Ne. C. Nepakanka duomenų. Jeigu žinote teisingą atsakymą, siųskite SMS su užrašu logo 39, telefono numeris 0414 ir gausite nemokamą melodiją. Žinutės kaina 5 litai. Alio? O greit mus iš čia išleis? Oi, nu nežinau, berniukas, su Kvazimodai pietų pertrauką, tai greit baigsis gal. Mes valgyt norėtume. A, tai šis gali su pica sujungti. Valio! Filo pica klauso. Mums šeimyninė kondensatorių pica su aštriu termopastos padažu. Ai, ir dar tranzistorių su plaukiojančia užtūra įdėkit? Tik ant vienos pusės. Gerai. Įžeminimą reikės? Ne, nereikės. Aišku. O kur pristatyti? Į liftą? Supratau. Bus po pusvalandžio. Atsiprašau. Atsiprašau, gal žinot, kada mus išleis? Pedros? Išleis tada. Nežinau. Klausyk, man klaustrofobija. Klausyk, man klaustrofobija. Na tai tada einam į poilsio kambarį. Nukritau aš ant žemės kietos, o prisikasiau vėdrą puriausios, padabintą kristalais rasos. Talpos jai pavydi talpiausi, aš per žemę nešu. Tamsiausia, susitikti man žaibą drąsu. Eisi toliausiai, duliausiai. Liftininkas Kvazia, liftininkas Kvazia, liftininkas Kvazia, taiso liftus.
kvepia. Pica čia? Taip, taip. Gravitacija kvaila šį situaciją ir štai jums iliustracija, kaip traukia gravitacija mane. Aha, o Žemė gydo. Aukščiausios kokybės juodžiai. Dešinė koja geltona. Pip, pip. Kairė ranka žalias. Pip, pip. Kairė ranka mėlynas. Liftininkas Kvazimoda išjungė spalvas. Klausyk, girdėjai anekdotą apie Newtoną ir Archimedą? Ne. Tai va, sėdi savo Newtonas po medžiu ir prie jo prieina Archimedas, pasiėmė obuolį rankose. Iki pusės nuogas tik apsivyniojęs aplink save rankšluostį.
Ir tada, kad mes obolį į Newtoną. Ir tada Newtoną. Užsuko garsus. Nusirašinėjimui, ne, nusirašinėjimui, ne, darba. Šaltas alus, karšti. Aistringiau, chebra, aistringiau. Tai gal dar alaus, sakykim, čeburėkų? Prašau, gaišinkitės. Kam dar, va, prašau, čeburėkų, alaus, čeburėkų. Prašau. Alaus, čeburėkų, kam alaus, kam čeburėkų. Eilė, prašom, kam alaus, kam čeburėkų. Čeburėkui, alus. Prašom. Geros dienos visiems, skanaus.
pirmas kadras. Palauk, ilgiau. Hebra, kai išgirstat pliauš, tada 1, 2, 3 pradedam. Jo. Nes nespėjo net patraukti kažką.